Labas, aš esu Vadimas Zilas ir dabar pasidalinsiu su tavimi top 5 išvalgom pasižiūrėjus 2,5 valandos podcastą su Tom Bilyeu. Jeigu tu nesi fitneso tematikoj, tu turbūt nežinai, kas yra Tom Bilyeu ir kas yra per kompaniją Quest Nutrition. Aš pabandysiu sulyginti Quest Nutrition kartu su Tesla. Prieš Tesla irgi buvo elektromobiliai ir buvo hibridai, bet kada atėjo Tesla Motors, jie padarė iš to mainstreamą. Visi staiga panoro vairuoti tokius automobilius, visi staiga panoro juos įsigyti, juos testuoti, visi pradėjo apie tai kalbėti. Jie padarė gražius automobilius palyginus su kitais elektromobiliais, kurie buvo prieš Tesla, ir iš tikrųjų jie išvedė elektromobilių rinką visiškai į kitą lygį. Quest Nutrition ėjo labai panašiu būdu. 2010 metais irgi buvo fitneso pasaulyje įvairių proteino, tai yra baltyminių batonėlių. Bet jie buvo neskanus, jų konsistencija buvo labai keista ir taip toliau. Quest Nutrition atėjo su savo Quest baru, su savo baltyminiu batonėliu ir jie tiesiog apvertė visą rinką iš tikrųjų. Per devynis metus, penkiese įkūrė Quest Nutrition kompaniją, vienas iš įkūrėjų buvo Tom Bilyeu. Jie praeitais metais, 2019 metais, pardavė tą kompaniją už 1 milijardą JAV dolerių. Pasižiūrėjau London Real podcastą su Tom Bilyeu ir dabar aš esu pasiruošęs su jumis pasidalinti top 5 išvalgom, kurios bus jums naudingos ir vertingos būtent iš to interviu. Važiuojam! Tom Bilyeu turi didelį kanalą YouTube, nuorodą palieku aprašyme, būtinai užprenumeruokit, jeigu jums yra įdomus verslas, saviugda, psichologija ir taip toliau. Jisai veda laidą Impact Theory. Iš tikrųjų, tai yra didelis edukacinis projektas. Ir jisai tame interviu pasakojo, kad kada jisai suvokė, kad tam, kad pakeisti žmonės, reikia juos keisti nuo mažens, jisai surado vieną labai įdomią statistiką. Įprastose šeimose arba žemiau vidutinio lygio šeimose vaikai per savo 5 pirmus metus išgirsta 20 milijonų žodžių. 70% iš tų žodžių yra negatyvus. Vidutinės pajamas ir aukščiau gaunančios šeimos, jų šeimose irgi auga vaikai, irgi per tuos pačius pirmus 5 metus išgirsta jau ne 20 milijonų žodžių, o 50 milijonų žodžių. Ir didžiausias skirtumas yra tai, kad 70% iš tų 50 milijonų išgirstų žodžių yra teigiami žodžiai, pozityvus. Aš dabar auginu sūnų, jam beveik 1 metai ir man tai yra labai labai svarbu. Aš stengiuosi jam sakyti kuo daugiau teigiamų žodžių, bet tai nereiškia, kad turiu sakyti vaivorykštė, ponis, viskas gražu, spalvinga ir taip toliau. Ne, nebūtinai, tie žodžiai turi būti tokie, kurie susiję su kažkuo tai su kūrimu, su pozityvu, su kažkokiu tai progresu, su kažkuo geru. Žiūrėk, sūnau, čia yra muzika, čia yra filmas, čia yra aktorius, čia yra verslas, čia yra knyga, čia yra žinios, čia štai vaizdo klipas, čia yra gyvūnai, jie daro tą ir aną. Ir kuo daugiau reikia kalbėti su vaikais, nes prisiminkim, prastai gyvenančiose šeimose vaikai per 5 metus išgirsta tik tai 20 milijonų žodžių, vidutiniškai arba aukščiau gyvenančios šeimos savo vaikams per 5 metus pasako 2,5 karto daugiau žodžių, 50 milijonų žodžių. Antroji įžvalga pasižiūrėjus podcastą su Tom Bilyeu yra ta, kad Tomas sako, kad jog jisai visada turi su savimi sąrašą žmonių, kurie tiesiog nori ir geidžia jo nesėkmės. Ir sako, kada man ateina sunkmetis, kada man yra sudėtinga galvot, kažką daryti, dingsta motyvacija, stimulas, aš visada pasižiūriu į tą sąrašą ir mane tai smarkiai motyvuoja judėti į priekį. Labai paprasta įžvalga, bet aš manau, kad gali būti naudinga vos ne kiekvienam iš jūsų. Trečioji įžvalga iš to interviu yra ta, kad prieš maždaug 20 metų Tom, kuriam dabar yra šiek tiek virš 40 metų, jisai buvo visiškas nevykėlis. Ir jisai pasakojo apie tai, kad jisai ne tai, kad sėdėdavo ir ant sofos ir spausdavo kanalus įvairius, žiūrėdavo Netflix ir visa kita. Jisai sėdėjo ant kilimo, todėl kad jisai negalėjo sau leisti sofas, jisai apie tai pasakojo. Bet kada jisai priėjo prie tos informacijos, kad yra du mąstymo būdai, yra fixed mindset ir yra growth mindset. Atsiprašau, kad kalbu angliškai, tiesiog taip yra labiau suprantama ir būtent apie tai kalbėjo Tom Bilyeu. Fixed mindset tai yra jau reiškia tarsi nustatytas mąstymas. Ką tai reiškia? Tai yra tie žmonės, kurie masto, jog jiems jau nuo gimimo yra duotas arba talentas, arba įgūdžiai, arba kažkokie tiesiog gebėjimai ir viskas. Ir to išvystyti jau nebeįmanoma
ir naujų įgūdžių, naujų talentų kažkokių tai jau neįgausit. Growth mindset propaguotojai mano, jog visus talentus, visus įgūdžius, visus naujus sugebėjimus, visas žinias galima įgauti. Ir Tomas sako, kad kada jisai tą suprato, kad jisai gali išmokti belenko visame pasaulyje, gyvenimas pradėjo keistis. Jisai tada įsidarbino į gerą darbą, padarė didelį progresą ir po to su keliais žmonėmis įkūrė jau prieš tai minėtą Quest Nutrition ir dabar jo turtas siekia 400 milijonų JAV dolerių. Draugai, kokia išvada? Jeigu jūs galvojat, kad jūs esat nevykėlis iš prigimties, jog jūs esat netalentingas iš prigimties, jog jūs esat kvailas, neprotingas, neturite savotiško proto sudėjimo iš prigimties ir jūs negalite to pakeisti, tai yra didžiulė klaida. Visa informacija yra parašyta knygose. Skaitykit knygas, klausykit knygas, žiūrėkit interviu, žiūrėkit podcastus, žiūrėkit įvairius seminarus, lekcijas, dalyvaukit konferencijose, seminaruose, susitikimuose, dirbtuvėse, workshopuose, nesvarbu kur. Supraskit, kad viskas yra lavinama, jums tik tai reikia to panorėti ir jūs galite būti absoliučiai bet kuo šitame pasaulyje. Ketvirtoji įžvalga, pažiūrėjus podcastą su Tom Billiu, yra ta, kad jisai tiki klasių migravimu. Tai labai panaši įžvalga į trečiąją, prieš tai sakytą. Klasių migravimas, ką tai reiškia? Jeigu mes pasižiūrėtumėm į Indiją, jūs žinote, kad tenais yra kastos, tai yra klasės. Jeigu tu esi gimęs žemiausio kastoj, tai yra klasėje, tu visą gyvenimą ir plausi indus arba skalbsi rūbus ir viskas. Ir tu gyvenime negalėsi pakilti aukščiau. Viskas. Be abejo, kad tai buvo padaryta tam, kad protingieji arba galingieji arba tie, kurie iš jų turėjo daugiausia pinigų, jie norėjo, kad nesimaišytų žmonės tarpusavį ir taip toliau. Bet 2020 metais klasių migravimas yra realybė. Bent jau mūsų, sakykime, vakarietiškam pasaulyje, jeigu jūs gimėte skurdžioje šeimoje, finansiškai, psichologiškai, emociškai skurdžioje šeimoje, tai nereiškia, kad ir jūs taip turit gyventi ir jūs turite užbaigti taip gyvenimą, kaip užbaigė jūsų senelė arba jūsų tėvai. Viskas yra jūsų rankose. Vėlgi, pasikartosiu, skaitykit, nagrinėkit, žiūrėkit ir klasės migravimas tikrai egzistuoja ir galima pakilti iš apačios į viršų, bet taip pat nepamirškit, kad galima kristi iš viršaus į apačią ir taip pat yra labai labai sunku ir sudėtinga. Dar penktoji, paskutinė įžvalga, iš tikrųjų, kuri mane smarkiai nustebino, jisai papasakojo vieną atvejį, sako, kada mes pardavėm Quest Nutrition, aš tiesiog žiūrėjau savo banko sąskaitą, savo aplikaciją ir tiesiog refreshinau, vis atnaujinau ir žiūriu, kad per vieną sekundę ten atsirado labai daug nulių. Ir sako, aš tą pačią akimirką suvokiau, kad pinigų čia padaugėjo žymiai daugiau kartų, negu pas mane kada nors buvo, bet visos mano nepasitikėjimas savimi, visos mano baimės, visos mano dvejonės, visas aš likau. Tai reiškia, kad ir kiek pinigų pas jūs ateitų į sąskaitą, jūs lieka tokie patys. Nebent tai yra palaipsniui, jūs pamažu daugiau uždirbat ir jūs tada augat. Bet jeigu jūs kažką kuriat ir kol kas finansiškai to nematot, nejaučiat to finansinio rezultato ir akimirksniu nukris daug pinigų, tai Tom Billiu sako, kad jūs nepasikeisit. Visos baimės, nepasitikėjimas savimi, absoliučiai visos fobijos, visos dvejonės, absoliučiai viskas liks kartu su jumis. Tai yra labai labai gera pamoka kiekvienam turbūt iš mūsų. Draugai, viskas, tokios buvo 5 įžvalgos, pažiūrėjus interviu su Tom Billiu, aš labai tikiuosi, kad šita informacija jums yra naudinga ir vertinga. Iš jūsų paprašysiu tik tai vieno laiko, komentaro ir pasidalinimo. Man tai yra savotiškas deguonis, aš būtent tuo esu varomas ir darau tai dėl jūsų. Susitiksim jau kitame video, prenumeruokit kanalą ir būtinai pasidalykit su draugais šito video, nes aš manau, kad šita informacija yra naudinga kiekvienam iš mūsų. Iki!